Labas vakaras šiandieną. Į jūsų ekranus vėl beldžiasi BCV Lietuvos krepšinio lyga ir mes keliamės į Kėdainius šiandien. Pasvalio klube po 10,4 taško. Jis renka naujame BCV LKL čempionate čia. Pirmoji pieno žvaigždžių atanka iš trijų taškų zonos metą ir pataiko. Dabar Justinas Watsas, greit. Orientuosis į gynybą, visų pirma po krepšiais čia Omokbo ir elegantiškai šį kartą pelno du taškus Emanuelis. Dabar su kamoliu 10 sekundžių ir vėl kaip nebrangina kamolio Nevėžis čia Emanuelis Omokbo ir tiesiog siautėje rungtynių pradžioje. Jie šį sezoną persikėlė jau į Kėdainius. Valdas Vasilius turėjo dabar ūgio jis pranašumą prie Šulskį. Šulskis per daug ir neper. Gana blankiai pradėjo jis sezoną Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje, tačiau po truputį įsibėgėjo ir su kiekvienomis rungtynėmis jo žaidimas vis solidesnis. Pro šalį Emanuelis Omokbo skuba į greitą ataką. Ne visai tikslus perdavimas ir dabar jau išrikiuoja. Gynybinės užkardas Nevėžė. Šulskis praneria dabar pro Nevėžio gynybą. Stabiamis fizinėmis savybėmis galingas šuolis, daug fizinės jėgos. Ir tikrai nenusileidžia kovoje dėl kamolių ir kur kas aukštesnėms varžovams. Faleris čia jau savo stichijoje. Čia minutės per trūkėlę, Petrukonis dabar pataiso. Vytauto Šulskio metimą. Klausimas ar nebūtų tas metimas, bet kokia atveju pasibaigęs dviem taškais. O čia vėl visiškas skilė sezone. Valdas Vasilius. Kolinsas. Paliktas bei ant atsarginių žaidėjų solelio dabar. Faleris čia, Gabrielius Maldūnas atkovoja vis tik šį kamolį ir pelno du taškus galių pusėje metą daugiau pro šalį. Netaško, jis nepelnė šio kelnio metu, dabar visi prašo žingsnių Janikui, o žingsnių nėra. Lensas po ilgosios pertraukos, Jaycee Faleris su kamoliu dar 10 taškų. Pranašumą turėjo prieš prasidančiam kelnį Pasvalio komandą, iš to pranašumo yra belikė vos du taškai ir jau šios atakos metu Nevėžės gali tą pranašumą galutinai ištirpdyti. Valdas Vasilius, ketvirtasis jo taškas iš eilės ir lygų 61-61. Užsisėdėjo. Kiek ant atsarginių žaidėjų solelio dabar Frankė čia, Nikita Balašovas atrodė, jog peršoks dabar Nevėžės greitajame polime. Ir kaip Vytautas Šulskis dabar sustabdo savo varžovę Emanuelis Omokbo. Du taškai ir pražanga, štai taip. Nikita Balašovas, turbūt ne jis. Turėtų mesti tritaškį metimą šioje situacijoje. Faleris, realesnis variantas. Kolinsas, na nesusikuria progos metimui Nevėžės. Kolinsas veržės arčiau krepšio, na čia nedaug trūko ir jūs Kėdainių Nevėžio krepšininkus. Rezultatas galutinis 86-80 permainingos.